Sveiki žiūrovai, aš esu Edvinas Šeškus. Sveiki, esu Vitalijus Kozys. Ir čia yra ausinių išlygis. Krepšinis kaip smėlis tarp kojų. Krepšinis. Krepšinis. Kaip. Krepšinis kaip. Smėlis. Krepšinis kaip smėlis. Tarp. Trapus. Tarp. Tarp. Kojų. Tarp kojų. Krepšinis kaip smėlis tarp kojų. Yra šitas. Tu kvepi. Tu smirdi? Ne. Kvepi. Šviežiais. Biškai pasikvepinau prieš. Šviežiais. Tu kvepi. Šviežiais. Šviežiais. Tu kvepi šviežiais. Bananais. Bananais. Taip, antras geras. Tortas iškeptas antradienį sugedo. Tortas. Tortas. Iškeptas. Išpirktas. Keptas. Iškeptas. Antradienį. Katės. Antradienį. Antradienį. Tortas iškeptas antradienį. Sugedo. Sugedo. Su. Sugedo. Sugedo. Tortas iškeptas antradienį sugedo. Trečias gerai. Rekordus mušam. Čia mums kažkaip. Šiandien įdėjau į kašę. Šiandien. Šiandien. Įdėjau. Dedu. Įdėjau. Į kelnes. Įdėjau. Įdėjau. Šiandien dedu. Aš įdėjau. Šiandien įdėjau. Į. Į. Kašę. Į kašę. Kamuolys rieda į šiaurę. Dėka. Kamuolys. Kamuolys. Rieda. Rieda. Į. Į. Šiaurę. Į šiaurę. Kamuolys rieda į šiaurę. Nežinau, čia reikėtų sunkesnių, sunkesnių reikėtų sakinukų. Kai aš vairuoju, Važiuoju. Kai aš vairuoju, važiuoju tiesiai. Vairuoju. Kai. Kai. Kai vairuoju. Kai aš. Kai aš vairuoju. Važiuoju tiesiai. Kai aš vairuoju, važiuoju tiesiai. Easy. Antras. O tu pašvilpauki berniokė. Daina. O tu pašvilpauki berniokė. Aš kai švilpauju. O. O. Tu. Tu. Pašvilpauki. Pašvilpauji. Pašvilpauki. Kai tu. O tu pašvilpauji. Pašvilpauki. Pašvilpauja. Ki. Pašvilpauji. Ki. I. Pašvilpauji. I. Pašvilpauji. I. I. Ki. Pašvilpauki. Pašvilpauji. Ki. I. Kita jaučia. Berniokė. Berniokė. Maljorka. O tu? Pašvilpauki. Pašvilpauji. Berniokė. Maljorkoj. Lietai. Ber. Čia du žodžiai. Vienas. Ber. Ma. B. B. Pa. B. Pi. Mi. Tu raiškingiau sakyk. Berniokė. Aš Maljorką girdžiu. Aš Maljorką. Ne Maljorką. Ne, ne, ne. Berniokė. B. B. Čia nėra B. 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 Jonavoj. B. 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 Ber, B. Berniokė. Berniokė. Barg. Bardakė. Užskaino, o tu pašilpauki bardakė. Gerai. Aš mačiau tave viename sapne. Aš mačiau tave. Viename. Viename. Sapne. Aš mačiau tave viename. Sapne. Sapne. Kamuolys. Kamuolys. Dažnai slysta iš rankų. Kamuolys. Dažnai. Išslydo. Dažnai. Iškrito. Dažnai. Dažnai. Tekšta. Tikšta. Kamuolys dažnai. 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 Dušta. Dažnai. Dažnai. Slysta. Slysta. Iš rankų. Iš rankų. Kamuolys dažnai slysta iš rankų. Esu gavęs nesportinę pražangą. Aš. Esu. Esu. Gavęs. Esu gavęs. Nesportinę. Nesportinę pražangą. Ui, blemba, mikrofonas. Kiek kainuoja tas sulaužtas? Sulaužtas. Ta prasme, mes čia rekordus tikrai pamušti. Nu,
Einam, su manim tai nežinau. Einam prizu atsiimti iš LKL. Jo, tu pašvilpauki berniokį ten buvo. Ai, pašvilpauki. Sunku žodis pašvilpauki. Ne, tai tu tą atspėjai. Ne, pašvilpau jį. Ne, bet galvojau, berniokį pasakysi, tai iš bardakė. Kas kur, kas kur švilpoja, Maljorka? Bet man kaip Maljorka? Nu, šiaip Maljorka. Bardakė, Maljorka. O tai gerai, užbaigiam. Palau mane irgi Instagram'e, žinai, Edvinasas 4. Tai tu, girdi, pasakysi viską, aš pasakysiu subscribe. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Būtinai paspausite like. Ir subscribe. Subscribe.